Brangūs žiūrovai, žaviosios damos, nenumaldomai artėja akimirka, kuri vienai iš dalyvių taps lemtinga. Ji privalės palikti projektą. Mano mielosios, esate žavios, talentingos, protingos, bet dėja, atleiskite vienai, jūsų yra čia per daug. Tokio žaidimo taisyklės, viena iš jūsų paliks projektą, jos vieta ateis kita. Aš įsivaizduoju, kad dabar jaučiatės, jūsų širdis turbūt kaip kūjai daužosios krūtinėse, net ore jaučiu įtampą, juk netrukus viena iš jūsų teks išeiti iš čia, nuleidus galvą. Tad kuriai? Burtų nemesime, kortomis žaisime, konkurentai iš savo rato pašalinsite jūs pačios. Tai yra kaip yra, ir kitai būti negali. Akimirka, kurios dalyvės labiausiai baiminosi. Vos spėjusios susipažinti, jos jau turi su viena atsisveikinti. Į kovą dėl titulo stojusioms moterims lieka tik slapta viltis, kad konkurentės nepastebėjo jų klaidų ar nepriimtinų charakterio bruožų. Kelios akimirkos apmąstymams ir pirmieji nuosprendžiai. Tiesiog nieko asmeniško, bet to žmogaus šokiruojantis kai kurie pasisakymai ir elgesys iš tikrųjų čia ne vietoje. Labai graži moteriška savybė, trapumas ir drovumas. Dėja čia ne vieta. Trumpai ir aiškiai, šis realybės šaunėjai. Aš įsivaizduoju kitokią Misis Lietuvą. Tai, kad labai tokia, kurios nesimato čia, nes dar net nespėjau susipažinti. Ką galiu pasakyti, kaip sakant, hočiš mėda, daužant ir pėdikų zipčiau. Tai yra žaidimas, toks yra žaidimas. Ir aš norėčiau dar kovoti. Manau, kad šitam projektui jinai yra per daug lėta ir aš jos čia nematau. Manau, kad Misis Lietuva turėtų atrodyti kitaip. Manau, kad jie čia nebūtų. Olivija, Aušra, Audronė ir Irina. Tai dalyvės, kurios surinko daugiausiai balsų prieš save. Tačiau tarp dviejų moterų tvyro ypač didelė įtampa. Olivija. Aušra. Deja, vėl Aušra. Jausmas yra klaikus. Net negalvau, kad tokia gali būti įtampa ir tokia baimė, kai išgirsti jau du kartus savo vardą. Bet net ausis buvo raudonas ir žandai įkaitė. Paprasčiausiai, jinai gėda daro visom kitom moterim, nes kadangi žiūrovai galvos, kad mum čia visom po vieną varžtelį trūksta. Audronė. Irina. Vėl Audronė. Tikrai to tikėjausi ir laukiu. Nes mačiau taigi ir žvilgsnius pavydžius. Norėjau aš už ją balsuoti, bet netgi buvau nusteikus prieš ją balsuoti, bet kai pamačiau, kad jinai balsuoja prieš mane, aš pagalvojau, kažkaip gausis kaip kerštas, tegu pabūna taip kaip yra. Šaltasis karas tarp Aušros Mikelienės ir Audronės Gigienės pasiekė apogėjų. Regis dviems stiprioms varžovėms vietos projekte išties per mažai. Mano mielos, jaučiuosi tikrai nekaip, lyg koks išdavikas, bet dėja turiu pasakyti vardą tos, kuri palieka mūsų šou. Dėmesio, tai yra Audronė. Taip pas mane, prašau. Kaip manote, kodėl jūs, kolegės, konkurentės išbalsavo? Todėl, kad stipriausius visada stengiasi išbalsuoti. Tikrai nemanau, kad jinai buvo viena iš stipriausių. Iš tikrųjų, buvo daug stipresnių merginų. Bet aš manau, kad pirmą laidą žaidžia jausmai. Bet aš turiu labai gerą naujieną jums. Jūs dar galite sugrįžti į šį šou
Jeigu taip nuspręs žiūrovai, kurie gali balsuoti už jūs, interneto tinklaraštyje misislietuva.lrytas.lt. Nu dabar gaila, bet reikia atsisveikinti. Sėkmės jums, aš tikiuosi, mes dar pasimatysime. Ačiū, malonu buvo. Žinai, ką aš tai pasakysiu, aš tau nelinkiu, žinau, grįšim. Ačiū. Sėkmės, mergaitė. Aš netvargiau. A ten, mergaitė, sėkmės, laikykitės. Viso. Kągi, mėlėjai, ką tik įsitikinome, kad dėl garbingo Misis Lietuva titulo kovoja ne kokios nors gailestingusios ir klubo narės, o tikros liūtės. Pažadame, dar bus intrigų, bus ir ašarų, galbūt bus ir tikro moteriško keršto, kuris yra koks baisus. Žinome, kad gera vieta ilgai tuščia nebūna. Todėl po savaitės pašalintosios vietą užims kita gražuolė. Kas jie tokia? Pamatysime už savaitės. Tik per Lietuvos ryto televiziją ir tik fantastiškame televizijos konkurso dienoraštyje Misis Lietuva. Pasimatome už savaitės, mėlėjai. Iki! Kitoje laidoje matysite. Aš įsitikinęs, kad jinai bus jums rimta konkurentė. Sutikite Daną Kuncevičiūtę. Jeigu barakuda gyvena 62 kvadratų komunaliniam būte 10 metų be remonto, taip aš barakuda. Šios dienos jūsų užduotis padaryti dieninį makiažą, kurio tema nepamirškite, kaip atrodyti jauniu. Dabar noriu paskelbti prašiausią makiažą. Man buvo nuo širdžiai gėda ir labai labai sunku. 24. Dėl turės. Dar 5. O taip. Davai, Misis Lithuania, davai!